Sveikučiuliukai. Kaip ir kiekvieną rungtynių dieną, 2 valandas prieš jau reikia išvažiuoti iš buto. Nes saliai, šiaip su komanda susitarė, saliai būt 1:30 prieš rungtynės, bet nuvažiuoju kai 1:05, ramiai persirengiu, savo reikaliukus pasidarau ir tada einu mėti. Tai vat, judam į salikę. Sėdu į savo geltoną lambą ir važiuojam į rungtynės. Jūs šiaip galvojat, kad tas krepšinis easy, ne, nuvažiuoji, pamėtai, jūs mato tik tą vietą, kada nuvažiuojam į rungtynę, žaidžiam, taškomės, mums smagu, jeigu laimim, bet iš tikrųjų nėra viskas taip paprasta, dabar va, 1.5 valandos, būt saliai, gerai apšilt, jau 2 valandos prieš išvažiuoti iš namų, paskui nuvažiuoji, iš tikrųjų kiek spaudimo būna, ne, dabar va, toks jaučiu spaudimą, nes bus daug žmonių Jonavos arenai, tai jau jaučiu spaudimą, kad nereikia pasišiukšlinti prieš savo žiūrovus. Jau visų pirma, paskui jau jauduliukas ima. Bet jauduliukas yra gerai, nes nuo to gyvenimas tik dar įdomesnis darosi. Tai Jonavos arenai susirenka belie kiek žiūrovų, labai daug tikrai. Dažniausiai būna virš 70% užpildyta arena, tai realiai, kai ateina žmonės, irgi kažkokį jauti spaudimą prieš juos, kad blogai nežaist, kad turi laimėt, kad jie irgi būtų patenkinti. Tai sakau, tas jauduliukas, kažkoks spaudimas biškį, kad žmonės susirenka ir tikisi pergalti iš tavęs, sukelia tą tokią emociją gerą jaudulį. Bet gerąją prasme jauduliukas, tai sakau, nes priverčia tave labiau stengtis. Ir būtent rungtynių dieną aš tai turiu tam tikrus įsitikinimus ir savo ritualus, kuriuos darau kiekvieną rytą. Pavyzdžiui, turiu savo ritualą, kurį rungtynių dieną privalau padaryt. Paskui turiu atskirą maisto meniu rungtynių dieną, ką valgau. Tai irgi, ir toks sakau, tokios detalės labai priverčia tave pajaus, kad va, ta game day jau atėjo. Ir būtent prieš rungtynės irgi turiu savo atskirą apšilimą visiškai, kur atsistoju, sumetu metimus, nueinu prasitempiu, nueinu prasivoluoju ir tada su gumom padarau daug pratimų. Ir sakau, tie visi pratimai, kitoks maistas rungtynių dieną ar tavo kažkoje ritualai tau suteikia tą jausmą, kad rungtynių diena. Ir taip šiaip padeda nusiteikti ir susikaupti rungtynėm. Tai jeigu turit kažkokių svarbių dienų per savaitę, tai aš irgi siūlyčiau jums kažkokį pasidaryti ritualą, kad dar labiau jaustumėt susikaupę tą dieną, nes sakau, tie ritualai visi, tas darymas to pačio dalyko rungtynio dieną kažkaip priverčia ekstra susikaupti ir susifokusuoti tas rungtynės. Tai vat, viskas jau prie arenos, tuoj atvažiuojam, lipam iš mašinikės ir ką, susimatysim. Bus epizodų, turiu videografą, kuris vis pafilmuoja, tai tikėkimės bus šiandien pergalė, nes šiandien žaidžiam prieš Kėdainius, tai reikia už tą draugišką turnyrą atsirevanšuoti, nes kai žaidžiam pre-sezone, draugišką turnyrą pralošėm prieš jos finale, bet draugiškos rungtynės yra draugiškos, o dabar jau sezonas, tai reikia atsikeršyti, pamatysi. Tai vat, susitiksi po rungtynių, pašnekėsim, kokios nuotaikos, viskas bus po rungtynių, žiūrėsim, o dabar vat, sustoju, einu į salytę, gerai apšylu rungtynę, susimatom po rungtynių. Epizodų irgi, manau bus iš rungtynių epizodų ir tada judam. Viso geriausio. Lekiu. Vakaras, brangus krepšinio gerbėjai, ir ačiū, kad esate kartu su BetSafe Lietuvos krepšinio lyga. Jubiliejinis 30-asis sezonas tęsiasi ir šį vakarą mes keliamės į Jonavą, kur jau visai netrukus vietos CBet ir svečių iš Kėdainių Nevėžio Optibet. Akistata dar vienerios rungtynės Jonavai šiame BetSafe LKL sezone.
Edvinas Češkų su kamuoliu, jis mėgsta žaisti nugarą. Sukomplektuota, subalansuota komanda, Edvinas Češkus balansuoja dėjimą iš viršaus. Ir Edvinas Češkus dėjimas po vieno iš keturių Korano Huskyčiaus rezultatyvų perdavimų. Češkus drebina krepšį dėjimu. Yes. Buvo daug spaudimo, viską, jauduliukas, bet pergalykė yra prieš Kėdainius. Važiuojam, kaip ir sakiau, atsiremonšuosim Kėdainim už tą pralaimėjimą draugiškam turnyre, tai pergalykė paimta. Dabar poilsis, va, šaldau kojas, kad atsigaut po tokių varžybų, nes tikrai buvo krūvio daug, emocijų daug, tai dabar reikia tik poilsį. Tai nu va, pažmona į glėbį ir poilsis.